Pastaruoju metu pradėjau vėl įtraukti į savo kasdieninę mitybą štai šitokį gėrimą rytinį. Didelis kiekis, gražiai atrodo, skaniai kvepia ir man jis yra labai skanus. Koks tai yra gėrimas? Pabaigoje aš papasakosiu jo sudėtį labai detaliai, parodysiu netgi kaip jį pasigaminti. Jis yra labai lengvas ir paprastas ir mano manimu gali būti labai naudingas. Šito gėrimo idėja yra kilusi iš Azijos šalių, iš Tibeto, Nepalo, kada žmonės ten gyvenantis į arbatą deda riebalus. Tai dažniausiai yra jako riebalai, jako sviestas. Turbūt keletas yra receptūrų, tačiau nesigilinsiu dabar į jas. Ta idėja vėliau pasisavino vakariečiai ir pradėjo į kavą dėti MCT aliejų, kokoso aliejų, sviestą, išplakti ir gerti va tokį gėrimą vietoj pusryčių rytais. Kokia yra mintis už viso to? Už viso to mintis yra ta, kad gėrimas turi pakankamai daug kalorijų, turi pakankamai daug energijos, jame yra kofeino, stimuliuoja, tačiau stimuliuoja kitaip negu stimuliuotų kava arba arbata, kurioje nėra riebalų. Suteikiame kūnui pastimuliavimo, tokio lėto, nuoseklaus, suteikiame kūnui energijos pakankamai nemažai, tačiau suteikdami energiją, suteikdami mitybą, mes nepakeliame insulino. Ir kada mes nepakeliame insulino, mes darome tokią prielaidą, kad kūnas lieka kaip pasniko būsenoj. Jisai yra pamaitintas, tačiau neatėjęs insulinas, nepakeltas kraujo cukrus, jisai mūsų kūną laiko pasniko būsenoj. Ir mes tada pratęsiam tą protarpinį pasniką, jeigu laikomės arba tiesiog atidedame valgį vietoj pusryčių išgėrę tokį gėrimą, pasimaitinam, tačiau visa biochemija mūsų vidinė yra tarsi mes būtumėm nieko dar nevalgę. Ir mes gaunam visą pasniko naudą, tuo pačiu nebadaudami ir nealkanaudami. Ir iki pietų mes galime ramiai pabūti be maisto. Geroje energijoje, geram tonuse, be alkio jausmo, šilumos gaunam, kas turbūt lietuviškai žiemai yra irgi aktualu. Sušylam, nes būtent Tibetas, Nepalas su šituo gėrimu irgi labai susišildo. Šiaip tai aš maitinuosi karnivorę mitybą, man nėra aktualu atidėti pusryčius arba atidėti kažkokį tai valgymą, nes mano organizme visada yra labai žemas insulino kiekis ir žemas cukraus kiekis, nes angliavandeniai visai į kūną nepatenka, tai cukraus kiekis kraujyje yra labai žemas, insulinas yra labai žemas, aš esu nuolat ketozės būsenoj. Tai man tas gėrimas nėra labai aktualus pasniko prasme arba insulino nepakelimo prasme. Tačiau kodėl aš jį pamėgau labai? Aš jį pamėgau tais rytais, kada turiu, pavyzdžiui, atsikelti, išeiti iš namų ir nežinau, kada grįšiu, šiaip įprastai valgau, pavyzdžiui, apie 11-12 valandą, o išeinu ir nežinau, gal grįšiu tik tai 2, gal 3 tik tai grįšiu. Ir kiek užtruksiu, ir tada tokiu atveju aš išeidama iš namų išgeriu šitokį gėrimuką ir man tada jau nelabai svarbu, kiek aš užtruksiu ir kada aš grįšiu į namus. Aš esu užsimaitinus, susišildžius, įsijaukinus visam tam ilgam rytui ir kuris neaišku kiek tęsis ir kada aš grįšiu namo. Pavalgyti. Mano situacija yra šiek tiek kitokia, dėl to, kad, kaip minėjau, esu ketozės būsenoj. Tačiau žmonėm, kurie norėtų pratęsti pasniką, kurie norėtų pabūti su žemesniu insulino lygiu ilgesnę paros dalį, tarkim, jie pavalgo 6 valandą vakare paskutinį kartą, tai iš ryto 6 valandą būtų 12 valandų, 7, 8, 9, 10 būtų 16 valandų, tas toksai, sakykime, klasikinis protarpinis pasnikas 16 valandų
nevalgymo ir 8 valandos valgymo langas. Tačiau vat, su tokiu gėrimuku jie gali tą savo biochemiją, pasniko biochemiją stumtelėti toliau. Jeigu jie 10 valandą vietoj pusryčių išgers šitą gėrimuką, kalorijų gaus tikrai pakankamai, nes į jį galima įdėti labai daug kalorijų, įdedant atitinkamą riebalų kiekį arba netgi baltymų pridedant. Tačiau cukraus kiekis bus labai žemas, atitinkamai insulinas bus labai žemas. Ir tarkim, jeigu jų sekantis valgymas yra po 4 valandų, tarkim 10, tai būtų 11, 12, 13, 14, tai 14 valandą jie ateina pietauti tie žmonės. Gaunasi, kad protarpinis pasnikas yra taip kaip ir nustatyta 16-8, tačiau 10 valandą, kada ateina va toksai gėrimas, tai galima laikyti, kad protarpinis pasnikas yra pratęstas dar 4 valandom. Ir gaunasi, kad valgymo langas, mitybinis langas yra tos pačios 8 valandos, o pasniko langas jau pasidaro 20 valandų. Aišku, paroje nėra 28 valandų, tačiau dėl va to žemo insulino kiekio organizmas jaučiasi kaip pasnike, o mes jaučiamės kaip pasimaitinę. Tai va, sakyčiau, pakankamai naudingas trikas yra, norintiem labiau pasisveikatinti, daugiau numesti svorio, nes jau dabar beveik visi esame įtikėję, kad ne kalorijos daro mus apkūniais ir nemažindami kalorijas mes pasiekiam stabilių rezultatų, o būtent reguliuodami tą vidinę organizmo chemiją, būtent darydami įtaką savo hormonų kiekiui, o konkrečiai insulino lygiui. Tai va, kas dabar yra viduje? Papasakosiu, kas yra viduje ir parodysiu, kas yra viduje. Vanduo, teisingiau arbata, sviestas, druska. Šiuo atveju. Kai kuriais atvejais dedu ir želatino pabrinkinto, tada dasideda kolagenas, tada prisideda baltymai ir gėrimas turi ir baltymų dalį, ir riebalų dalį. Ką dar galima dėti? Galima tą gėrimą daryti kavos pagrindu, ne arbatos. Galima daryti žalios arbatos pagrindu, juodos arbatos pagrindu, kavos pagrindu, mačios pagrindu. Ką tik tai norim, kas mums patinka. Pagrindinė tam bulletproof gėrimo idėja yra, kad tai būtų gėrimas su šiek tiek kofeino. Tačiau jeigu nevartojat kofeino, no problem, galim daryti visą tą be kofeininę versiją. Tiek arbatose, tiek kavose gali būti be kofeininė versija. Dabar riebalinė dalis. Aš naudoju sviestą, man yra skaniausias sviestas ir nevartoju jokių kitų augalinių riebalų. Kiti gyvuliniai riebalai man yra neskanu į tą gėrimą, o augalinių riebalų aš tiesiog nevartoju. Jeigu vartojate augalinius riebalus ir, pavyzdžiui, mėgstate kokoso aliejų, galite dėti kokoso aliejų, galima dėti MCT aliejų, tai yra taip pat viena iš kokoso aliejaus frakcijų. Ir labai svarbus momentas yra, jisai turi būti šiltas, karštas, aš netgi darau jį karštą visą laiką, bet kol jisai išsiplaka, jisai truputį atvėsta ir būna toks pats tas gėrimo temperatūros. Tai užsiplikome arbatą, tada į plakimo indą įsidedame sviesto, tiek kiek mes norime, prisidedame druskos, galima dėti, galima nedėti, čia jau, kaip sakyti, pagal skonio pasirinkimą. Galima dėti saldiklį, pavyzdžiui, jokių būdų tai negali būti cukrus, medus ar kažkoks tai saldiklis turintis kalorijų. Tokiu atveju tiktų eritritolis, kuris turi 0 kalorijų ir 0 glikeminį indeksą. Aš saldinimo nevartoju savo maiste, bet vartoju daugiau druskos, tai man labai tinka toks elektrolitinis papildymas druska į šitą gėrimą. Tada, kai pritraukia arbata, supilam arbatą į tą patį blenderio indą ir tiesiog šiek tiek praplakam. Ir beplakant riebalai susiplaka į tokią suspensiją, kad gėrimas įgauna tokią balintos kavos spalvą, įgauna gražią putelę, irgi toksai, gaunasi toksai bulletproof latte, sakykim,
vaizdas, skonis aišku jis yra visiškai kitoks, nes įpratę esam saldumą turėti, šiuo atveju yra sūrumas tame gėrime, yra riebumo nemažai. Ir viskas, tiek to sudėtingumo visiškai nėra. Laiko labai mažai užtrunka. Pavyzdžiui, jeigu aš ryte ruošiuosi kažkur tai išeiti, tai prieš eidama į dušą aš užplikauju arbatą, išėjus iš dušo arbata jau būna pritraukus, aš susiplaku tą gėrimą ir besiruošdama, besidėdama daiktukus, kokius tenai man reikia pasimti, aš tiesiog nešiojusi tą stiklinę su savim, gerinėju po gurkšniuką ir išeidama ant batų dėžės koridoriui pastatau tuščią stiklinę ir išeinu per duris. Ir žinokit, aš esu pavalgius mažiausia pusdienį. Jeigu aš grįšiu namo, pavyzdžiui, va taip 8 valandą ar 9 valandą išėjusiu iš namo, aš grįšiu namo apie 2, 3 ir 4, aš galiu net nesirūpinti, kur pavalgyti ir ką užkasti. Man pilnai užteks va šito gėrimo šitam visam rytui. Tai aš jį naudoju taip, o originalus jo yra naudojimas, tai tiesiog protarpinio pasniko pratęsimui, kad galima ir pasimaitinti, ir pratęsti pasniką. Tai va, dalinuosi šitą mintim. Jeigu patiks, parašykit komentarę. Jeigu turit kažkokį kitą receptą, parašykit komentarę. Pasidalinkim vieni su kitais. Man irgi bus labai įdomu sužinoti, kaip jūs jį naudojat, kokias jūs receptūras darot. Skanaus ir geros dienos.